Nu ką, eilinė lino diena. Medyje, ne rojuje, o medyje. Kaip jautiesi, Jurguti, ten? Čiagų daug ten turi, matau, 3, netgi 4. Galvoju, gal pirmą lipu į viršų, Paskui žemyn. leidamasis susirinksiu. Nu, gerai, nedaug palipėt. Mergaitė, putytė čia. Mergaitė. Aha. Štai taip. Lino dienos ir bėga medžiuose. Kaip katė savo. Katinas laipėjo. Štai, pirmoji čiaga pasiekta. Čia trečioji šiaip. Jisai pradės nuo viršaus ir eis žemyn. Na, bet dar bus ką veikti. Pasiims Jurgutis kirvį ir bus pirmas kirtimas šviežios čiagos. Hop, hop. O taip vyksta darbai. Alpinistas man užlipo į pusiaukelę. Labas, mėlėjai. Kaip sekasi? Ko jūs tokie mažiukai atrodote? Tokie va, mažyčiai. Nes tu viršui, mes apačioj. Gerai, važiuoju žemyn. Važiuok, nevažiuok, o leiskis iš lėto. Nu ką, štai ir sekantis lipimas. Ne taip aukštai kaip praeitą kartą, bet palipėti yra. Žinau, matot, ar ne, va ten čiaga. Kai nebloga. Ir vieta labai graži. Eglių apsupty. Nu ką, lipam toliau. 4. baržiuką jamam. Iš tikrųjų greitai šiandien viskas vyksta sklandžiai. 4. baržiukas per, nežinau, pusę valandos gal. Beveik pasiektas Everesto viršūnė. Čiaga iš tikrųjų. Nu, kirvio nuėmimas. Tai yra 2 iš 10. labai bloga. Ir lipimas žemyn. Bumt, čia nekritimas. Įsidarbinau bežionę. Bažuonė. O, nieko. Bežionės etapą. O aš einu susirinkti laimikių. Kažkur mačiau, va, štai juoduoja. Vienas guzelis. O, dar kažkur. O, antras guzelis. Einu ieškoti toliau guzelio. O šitas... Mane, ble, filmuok. Tokia grįsiu čia kaip bomba. Taip, taip, tu čia žvaigždė pas mumi. Tik nebum nereikia. Oi. Oi, vaizdelis super vieta, super diena. Taip pat saulutė šviečia. Ir Jurgutis mūsų sėdi pavargęs. Tokioj gražioj gamtoj. Pavargai, Jurguti. Ne tai, kad pavargau, sakykime, emociškai laimingai pasiekęs šiek tiek. Bet tu atsigausim. Ar radai ką nors? Antra mūsų sėkminga dienelė. Štai beveik pilna. Kuprinė nuostabaus čiagos grybo. Tai yra grybas turintis 29 polisacharidų junginius, kurie gydo vėžį. Jie veikia, tiesiogiai veikia vėžio paliestas ląsteles, kurių negali atstatyti, jas sunaikina ir tokiu būdu vėžys dingsta arba būna suvaldytas. Ir bet kokiu atveju šitas grybas stiprina žmogaus imunitetą. Tas, kas naudoja šitą grybą, niekada neserga.
O liūdna žinia yra tokia, kad žemėje, aukštai, žmogaus ūgyje, čiagų surasti jau nebegalima. Žmonės Švedijoje masiškai žino šitą grybą ir renka. Ir dabar tenka man lipti į aukštus medžius, ten, kurio žmonės su kopečiom nepasiekia. Tai nėra iš tų lengvųjų darbų. Na ir amžius jau man nelabai leidžia. Na ką aš čia sakau, aš geriu čiagą ir man tas amžius leidžia. Ir dar leidžia šitie nagai. Vakar tai buvo Kasčiūno gaidiški pintinai, o šiandieną tikri drakono dantis. Tiesiog reikėjo kitaip užsigalasti, kitokių kampų išsilankstyti. Ir dabar, kaip matote, į tos medžius aš bėgte užbėgu. Tai kol sveikata leis, tai ir jūsų sveikatai čiagos aš parūpinsiu. Taigi, mėlyjei draugai.